Varžovas teko labai stiprus pirmosios rungtynėse, žaidžia gražų kokybišką futbolą su kamuliu, mėgsta jį daug kontroliuoti, tai matėsi. Yra Latvijos čempionai, taip kad turėjom gerą testą. Savo vaikinų pasirodymą vertinu pagal galimybę, sakykim. Trūksta šiuo metu keleto žaidėjų dėl COVID protokolo, dėl traumų, tai nesam tikrai pilnos sudėties ir su tuo, ką turėjom, manau, vaikinai atidavė visas jėgas ir labai gerai matėsi, kad 55 minutės vyko kovo aikštėje, paskui jau viskas persikėlė į mūsų aikštės pusę ir varžovai kontroliavo rungtynių eigą. O kam skiriate pagrindinį akcentą šioje Baltijos lygoje? Faktas, kad žaidėjau tobulėjimui, kad kuo daugiau vaikai gautų tarptautinių rungtynių patirties, nes jau tikrai dabar šiais laikais nėra lengva sužaisti tų tarptautinių rungtynių, tai yra puiki galimybė. Esam tarp stipriausių komandų, reiškia ir mes esam stipriausi, o žaisti su stipriausiais visų mūsų kaip sportininkų tikslas. Tai faktas, kad tobulėjimui.